Labas vakaras, jūsų dėmesiui Marijampolės televizijos trečiadienio žinių laida. Švietimo ir kultūros aktualijos aptartos Lietuvos savivaldybių asociacijos komiteto posėdyje. Sveikatos priežiūros specialistai tarėsi, kaip padidinti skiepijimosi apimtis. Policijos komisariate paminėta spaudos atgavimo kalbos ir knygos diena. Lietuvos savivaldybių asociacijos švietimo ir kultūros komiteto išvažiuojamajame posėdyje buvo daug diskutuojama apie problemas susijusią su naujais ministerijų priimamais sprendimais. Lietuvos savivaldybių asociacijos švietimo ir kultūros komiteto išvažiuojamieji posėdžiai rengiami kartą per metus. Šiemet komitetas rinkosi Marijampolėje. Marijampolės savivaldybės administracijos direktorius Sigitas Valančius supažindino švietimo ir kultūros komiteto narius su Marijampolė vykdoma švietimo ir kultūros politika, naujai įgyvendinamais projektais bei investicijomis. Apie Marijampolės pasirengimą tapti Lietuvos kultūros sostinės svečius supažindino Marijampolės savivaldybės administracijos kultūros skyriaus vedėja Jūratė Zakaravičienė. Pagrindiniai du klausimai, kuriuos svarstė komitetas savo posėdyje, buvo dėl kultūros įstaigų vadovų kadencijos ir dėl bendrojo ugdymo mokyklų tinklo, mokyklų finansavimo ir pedagogų darbo užmokesčio pertvarkos. Papildomai buvo įtrauktas klausimas dėl kaimo bibliotekų tinklo mažinimo. Ypač daug diskusijų ir kultūros įstaigų vadovų pasipiktinimo sulaukė rengiamas biudžetinių įstaigų įstatymas, kuriame numatoma nustatyti kultūros bei švietimo įstaigų vadovams kadencijas. Iš tikrųjų iškyli yra labai svarbus klausimai, ne tik mūsų regione, bet ir visoje Lietuvoje. Mes ką tik svarstėm švietimo, kultūros situaciją ir be abejo vienas iš aktualiausių klausimų, tai yra kultūros įstaigų vadovų ribotos kadencijos. Jau šį ketvirtadienį, ateinantį ketvirtadienį, Seimas svarstys biudžetinių įstaigų įstatymę, kuriame aiškiai nurodoma, kad įstaigos vadovas, kultūros įstaigos vadovas gali dirbti tik tai 2 kadencijas po 4 metus. Daugiau jisai nebeturės teisių pretenduoti ir dalyvauti konkurse. Aktuali problema visoje Lietuvoje. Norint paruošti kultūros įstaigų vadovą, kadangi tai yra labai skirtingos rytis, tai yra ir bibliotekos, muziejai, teatrai, kultūros centrai, reikalingos specifinės žinios, patirtis, vadovai patys investuoja labai daug į savo kvalifikaciją. Tai užauginę vadovą pasinaudoja jo darbo vaisiais. Mes turime tiesiog jo atsisakyti paslaugų, kadangi įstatymas neleis jiems dirbti. Tai ta prasme yra vadovų diskriminacija, galbūt savivaldos teisio pribojimas, nes savivaldybė negalės pasirinkti to vadovo, kuris iš tikrųjų atitinka, yra perspektyvus, yra puikus vadovas, jis praras teisę apskritai dalyvauti konkurse. Kaip savivaldybės vadovai reaguoja į tas problemas, kurios šiandien aptariamos? Mes tikrai reaguojame jautriai, noriu pasakyti, ir tikrai toms įstatymo nuostoms nepritarėme. Na, negalima paimti gerai dirbančio žmogaus ir po 8 metų, kaip dabar yra numatyta, pasakyti geram kultūros darbuotojui ačiū, pasieškokite kitos vietos ir netgi kalbama, kad be teisės dalyvauti vėlgi konkurse. Aš tai sakyčiau, tai yra tam tikras savivaldos teisės paminimas. Mes, savivaldos vadovai, žinom, kurie vadovai gerai dirba, kurie blogai dirba. Ir tarp kitko, arba pagirti gerai dirbantį vadovą, arba imtis priemonių jį atleisti, kaip netliekantį savo pareigų. Mes ir dabar turime priemonių. Lietuvos savivaldybių asociacijos patarėjui Jonui Mickui visų kultūros darbuotojų vardu buvo įteiktas raštas, kuriame išdėstomi argumentai, kodėl nesutinkama, kad būtų įvestos kultūros įstaigų vadovams ribotos kadencijos. Tikimasi, kad jis pasieks ir Seimo narius. Mūsų toks pasiūlymas ir būtų, kad vis dėlto kadencijų neriboti, kad žmogus vėl galėtų eiti į konkursą, jeigu jis atsirado geresnis, prašau, laimėjo geresnis, tai čia yra tiesiog nesuprantamas. Na, o dėl švietimo įstaigų dabar kaip tik vyksta diskusijas, tai vėl, ką galima mieste ir ką galima kaimiškose teritorijose.
ar tai būtų komplektas klasių. Aš pats nesenai grįžau iš Punsko, tai ten 6-metės mokyklas, 30 vaikų, po 5 klasėje vaikus, pas mus reikia, kad būtų 10 klasėje vaikų. Tai vis dėlto tie skirtumai yra ir ar nupirkti autobusų, ką girdžiu, ar išleisti pinigus, suvežti vieną vietą, tai nėra tas, ko reikėtų kaimiškom teritorijom. Kaimiškom teritorijom reikėtų bent šiai dienai priimti tokį įstatymą, kad išsaugoti pradinės mokyklas, ar tai padaryti 6-metės mokyklas. Na, suvežti į vieną vietą, tai su transportu, aišku, viską tai įmanoma, bet kur mokytojai, kur visą kitą, tai vėl yra nepriimtinas toksai sprendimo būdas. Ir aš kai matau kartais, kad sprendžiam jau ekonomiškai, bet nebe politiškai, tai bus visuomenės pasipriešinimas. Ir aš manau, kad kas tai padarys, tai kitą kadenciją, tai jau nebebus išrinkti. Na ir taip pat išgirdom apie valdžią, bus papildomai klausimas įtrauktas apie bibliotekas. Bibliotekos, kad tos, kurios yra mažai lankytojų, kad liktai juos siūlys uždaryti, bet tai yra savivalda. Savivalda į savivaldą nereikėtų kištis, bet atseit per savivaldas biudžetą mažins. Na, taip neturėtų būti, neturėtų tokie gazdinimai būti, nes kaip tik žmonės laikraščių neįperka kaimiškose vietovėse, ateina, paskaito, ar ten mažiau, ar daugiau, jeigu tam kaime ir mažiau, bet vis tiek apsilanko. Tai vis dėlto reikėtų nusileisti ant žemės ir atvažiuoti tas kaimiškas teritorijas, pabendrauti su žmonėmis. Ir ką šiandien išgirdau, kai Marijampolė kreipėsi savo Seimo narius ir dėl kadencijų mokytojai, švietimiečiai, kad nesutinka susitikti, tai yra buldozeris, tai yra stumimas, tai paprasčiausiai, kurie bus kitą kadenciją. Tai čia šiaips palinkėčiau. Na, iš viso Seimo nariams taip pat palinkėčiau nusistatyti kadencijas. Lietuvos savivaldybių asociacijos švietimo ir kultūros komiteto išvažiuojamojo posėdžio nariai ne tik aptarė aktualiausias problemas, bet ir buvo supažindinti su Marijampole, apsilankė kultūros centre, muziejuose bei galerijose. Vakar Marijampolės policijos komisariate tradiciškai paminėta spaudos atgavimo, kalbos ir knygos diena. Šį kartą žurnalistai buvo pakviesti pasikalbėti apie įvairias kalbas ir apie gimtąją ir apie specifinę, kurią turime kalbėti susidūrę su tam tikrais pavojais. Spaudos atgavimo, kalbos ir knygos dienai skirtame renginyje su Marijampolėje dirbančiai žurnalistai susitiko laikinai atliekantis komisariato viršininko funkcijas Harimantas Poškevičius, jo pavaduotojas Alfredas Bartkus, kiti atsakingi pareigūnai. Harimantas Poškevičius akcentavęs, kokia didžiulė ir svarbi šiandien žodžio jėga ir informacijos klaida, linkėjo atsakingai vartoti žodį, rašyti širdimi. Šiuolaikinai moderniai visuomeniai Tai neįmanoma nei iš vietos be informacijos ir dažnai tai sakoma, kad kas turi informaciją, tas valdo pasaulį ir panašiai, tačiau aš norėčiau pataisyti šitą frazę, kad informacija pati taip pat yra labai svarbu, taip pat yra turtas, tačiau daug svarbiau yra tos informacijos apyta, tos informacijos skleidėjai, kad tą informaciją jūs paverčia žinia ir ta žinia tik tai gali pasiekti. Žurnalistai šį kartą buvo pakviesti pasikalbėti apie įvairias kalbas ir apie gimtąją, ir apie specifinę, kurią turime kalbėti susitūrę su tam tikrais pavojais. Operatyvaus valdymo skyriaus viršininkas Aušrys Kvederevičius žurnalistams vedė savigynos pamokėlę, demonstravo, kaip elgtis užpultam, kaip gintis. Policijos komisariato psichologė Laura Krupavičiūtė papasakojo, kokia svarbi kūno kalba, kaip jie atskleidžia žmogų vienoje ar kitoje situacijoje, kaip turėtume elgtis, jeigu norime su pašnekovu užmegzti kontaktą, prakalbinti jį. Laikinasis komisariato vadovas Harimantas Poškevičius papasakojo apie permainas policijoje, pasidalijo geromis naujienomis, augančių policijos profesijos prestižu, stojančiųjų į policijos mokyklą skaičiumi, didėjančiais atlyginimais pareigūnams. Gegužės 8-14 dienomis visame pasaulyje minima saugaus eismo savaitė skirta greičiui mažinti. Jos šūkis – saugo gyvybės, sulėtink.
Marijampolės kelių policijos skyriaus pareigūnai, prisijungdami prie šios akcijos, kontroliavo, kaip vairuotojai paiso greitį ribojančių kelio ženklų. Kelyje Vilnius Prienai Marijampolė prie Igliškėlių vakar buvo nustatyti net 26 greičio mėgėjai, kurie viršijo leidžiamą 50 km per valandą greitį. Mažiausias viršytas greitis 65 km per valandą, didžiausias 99. Vienas iš greitį viršijusių asmenų neturėjo teisės vairuoti. Vakar apie 18 valandą Marijampolėje Juknevičiaus gatvėje įvyko avarija, kurioje sužeista dviračiu važiavusi moteris. Įvykio vietoje rastas apgadintas automobilis Volkswagen Passat, kurį galimai vairavo blaivus ir reikiamus dokumentus turintis 25 metų vyras. Į Marijampolės ligoninę buvo pristatyta galimai dviračiu važiavusi 76 metų moteris, kuriai medikai nustatė šonkaulių lūžimus ir galvos kairės pusės hematoma. Ji tolimesniam gydymui išvežta į Kauno klinikas. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Vakar nuo sukčių nukentėjo 86 metų moteris. Į jos namus Marijampolėje stoties gatvėje atėjo nepažįstamoji, kuri apgaulės būdu išviliojo 230 eurų. Pradėtas tyrimas. Policija ragina gyventojus būti budrius ir apie kilusius įtarimus pranešti bendruoju pagalbos telefonu 112. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamente kartu su asmens sveikatos priežiūros įstaigų medikais ir visuomenės sveikatos specialistais aptartos imunoprofilaktikos aktualijos. Nagrinėta, kas lemia, jog atsisakoma efektyvios nuo užkrečiamųjų ligų apsaugančios priemonės skiepų, gvildenta, kaip padidinti skiepimosi apimtis. Seminare pristatyta sergamumo užkrečiamosiomis ligomis situacija Marijampolės apskrityje. Aptartos gripo, tuberkuliozės, tymų, raudonukės ir kitų užkrečiamų ligų imunoprofilaktikos problemos. Užkrečiamosios ligos kasmet sudaro iki 20% visų registruotų susirgimų Lietuvoje, o vakcinomis šiandien galima kontroliuoti net 28 ligas. Specialistai primena, nesvarbu, kas esi ir kiek tau metų, liga dažniausiai užklumpa pačiu netinkamiausiu metu ir ilgam išmuša iš gyvenimo ritmo. Tačiau infekcinių ligų galima išvengti, tai reikia laiku pasiskiepyti. O pasiskiepijimo apimtys labai daug priklauso nuo sveikatos priežiūros darbuotojų, juk jie formuoja požiūrį į skiepus. Medikams nerima kelia grėsmingai plintantys tymai. Pagal pasaulinės sveikatos apsaugos organizaciją tam tikrose amžiaus grupėse, tam tikrų ligų valdomomis vakcinomis skiepijimo apimtys turi būti ne mažesnės kaip 95%. Taigi 2016 metais atlikę analizę skiepijimo apimčių galime teikti, kad šitos skiepijimo apimtys nesiekia 95%, tai yra vaikų 7 metų amžiaus grupėje skiepijant tymų, epideminio parotito ir raudonukės vakciną. Iš tikrųjų, prašome asmens sveikatos priežiūros įstaigų specialistus aktyvinti skiepimus šią vakciną. Nuo 2015 metų nacionalinėme skiepų kalendoriuje yra nauja vakcina apsauganti nuo pneumokokinės infekcijos. Ir nuo šios lygos lietuvaičiai savo vaikus skiepija vangiai. Labai svarbu išlaikyti aukštą skiepijimo apimtis. Skiepijantis difterijos, stabligės, poliomielito, kokliušo ir hemofilus influenza invazinės infekcijos vakcinomis, kurios iš tikro, taip pat yra pamirštos, bet yra galimi šių infekcijų atgimimo atvejai. Priežasčių, kodėl tėvai atsisako skiepyti savo atžalas, labai daug. Dažniausios – įsitikinimas, kad skiepai žalingi, migracija, sveikatos priežiūros įstaigos keitimas. Yra labai daug įrodymų, kaip skiepai suvaldė eilę infekcijų. Tai yra ir poliomielitas, ir raupai,
kurie buvo likviduoti ne taip seniai, 1978 metais. Na, yra nebejotinas ryšys su profilaktika gimdos kaklelio vėžio, kuomet yra skiepijamos mergaitės, moterys, žmogaus papiloma viruso vakcina. Yra didelė prevencija, prevencinė priemonė prieš onkologinės ligas, tokias kaip kepenų cirozė, skiepijantis hepatito B prevencijai skirta vakcina. Skiepijantis sumažėjęs sergamumas tam tikromis ligomis, kurios yra gydomos antibiotikais. Seminaro pabaigoje aptartos aktualios kasdienės imunoprofilaktikos problemos ir atsakyta į dalyvių klausimus. Tradicinėme Lietuvių liaudies dainos festivalyje Sveiki gyvi sveteliai dalyvavo ne tik Marijampolės, bet ir Kazlų Rūdos, Vilkaviškio ir Punsko jaunieji dainorėliai. Anot specialistų, labai svarbu vaikus nuo mažens supažindinti su etninė kultūra. Marijampolės kultūros centre surengtas tarptautinis Lietuvių liaudies dainos festivalis Sveiki gyvi sveteliai. Lietuvių kalbos, kultūros ir tautinio kostiumo metams skirtoje šventėje muzikavo 16 kolektyvų iš Marijampolės, Kazlų Rūdos, Vilkaviškio ir Punsko ugdymo įstaigų. Pasiklausyti bendramžių atliekamų liaudies dainų ir kartu pasibūti, jaunuosius regiono dainorėlius sukvietė Marijampolės vaikų lopšelis darželis Rūta. Organizatorių teigimu, šiuo jau 4 kartą rengiamu festivaliu siekiama, kad liaudies dainos neišdiltų iš atminties, kad jas mėgtų ne tik vyresni žmonės, bet ir jaunoji karta. Svarbiausias tikslas – tai išsaugoti lietuvių liaudies dainą, nes truputį ir primiršta jau ta mūsų liaudies daina. O nuo mažų dienų, jeigu vaikams skiepysi šitą meilę, tai turėtų ir vešėti tą meilę. Kiekvienais metais, kai mes rengiam šitą festivalį, prašom dainuoti dainas, nelabai kartojasi tos liaudies dainos. Dažniausiai būna skirtingos paimtos ir labai smagu. Man vieną kartą labai patiko viename seminare, kai aš buvau svečias iš Danijos, mus mokė į to krašto dainų. Ir kaip mes lietuviai uždainavom, jis pasakė, aš žinau, kokias dainavimo tradicijas turi lietuviai. Mes dėja to neturim ir kuriam savas tradicijas. Tai tuo, kuo žavisi užsieniečiai atvažiavę į mūsų kraštą, tai būtent liaudies dainomis, kurias mokame visi. Meninio ugdymo pedagogės įsitikinusios, kad vaikus nesudėtinga sudominti liaudies daina, tik tai daryti reikia išmoningai. Jeigu smagiai pateiki šitą liaudies dainą, tai visai smagiai dainuoja. Nesudėtinga, mes ir per žaidimą mokomės, ir žaisdami, ir juokaudami, ir greitą kalbės mokindamėsi. Vienu žodžiu, smagu vaikam, nes jeigu su jais žaidi, sudomini, tai tada būna ir smagu. Jie pamilsta tas dainas pamažu, dainuoja ir patinka. O šiuo laikiniais dainos nenukonkuruoja? Gal kažkiek turi įtakos, bet reikia mokėti, žinokit, jas pateikti. Liaudies daina tiesiog reikia dainuoti gyvai, linksmai ir mokėti pedagogui jas pateikti. Marijampolės Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje buvo pristatyta jaunos autorės Ingos Raluševičinės knyga Muzelis. Jaukioje ir paslaptingoje aplinkoje susirinkusiems žiūrovams Inga Raluševičienė pristatė savo pirmąją knygą Muzelis, į kurią sudėjo daugybę moterų istorijų, kurias pasakoja eilėraščių posmuose, prozoje, knygelės iliustracijose. Gitaros garsais ir dainomis knygos autorės tekstais vakarą nuspalvino Viktorija Kajukaitė. Rudens lapuose tu palikai, širgėla ir išėjai be jos, o žmonės mylė juos savomis pėdomis. Tarp skaitomų eilių skambėjo ir Neringos Mažūnės fleita. Susinaikino iš vidaus, nesuprasdami, kad ta ugnis
Ištraukas iš knygos skaitė ne tik pati autorė, bet ir iliustracijomis knygą papuošusi bei atvirlaiškių rinkinį prie knygelės parengusi Lina Bankauskaitė Šleinutienė. Ta vakarą bibliotekos sienas taip pat papuošė ir Linos grafikos darbai. Idėjos ir tekstų autorė Inga Rauluševičienė pirmąją savo knygą brandino ilgus metus. Tai yra 10 metų kūryba. Tai reiškia, nuo vėjavaikiškos mergaitės iki jau brandžios moters ir mamos. Ir būtent šitoje knygoje yra prašytos moterų istorijos, ne vienos moters istorijos. Būtent poezijos ir prozos forma. Ir gimė idėja pristatyti būtent knygą muzelės, tikros moterų istorijos prozoje ir poezijoje ir atvirlaiškių rinkinį muzelės šiek tiek kitokių kūrybos vakarų. Neįprastinio, nesusėdimu prie apvalaus apskrito stalo ir kažkokio pokalbio ar diskusiją, o tiesiog įjungiant būtent moteris, muzeles, fleitos garsą, gitaros akordus, specialiai sukurtas aranžuotas būtent mano kūrybai tekstams, taip pat skaitymą. Ir kokios tos istorijos, linksmos, liūdnos, kokios ten sudėtos į tą knygelį ir tos atvirlaiškius? Kadangi tai yra 10 metų kūryba, tai akivaizdu būtent ir knygoje, kas aprašyta, kad tai istorijos yra visokios. Nuo svajonių neįsipildžiusių, nuo ilgesio meilės, sakykim, nepatirtos meilės, kažkokios ateities meilės, kuri, sakykim, būtų išsvajota ir tobula. Ir daugiausia, aišku, kūryba išliejama tada, ir paimi rašyti, kai yra tau liūdna ar ilgu. Bet tikrai galima joje atrasti ir daug džiaugsmų. Knyga Muzelė, atvirlaiškių rinkinys bei Linos Bangauskaitės Šleinutienės grafikos darbai buvo išleisti Marijampolės leidykloje Piko valanda. Šios knygelės tiražas rekordiškai mažas, vos 15 egzempliorių. Marijampolės kultūrizmo ir fitneso klubo Tauras atstovas Tomas Kairys tapo Europos jaunimo klasikinio kultūrizmo čempionu. Šį titulą jis iškovojo Santa Suzanoje, Ispanija, vykusiame Europos jaunimo čempionate, startavęs absoliučioje klasikinio kultūrizmo kategorijoje. Vyrų kultūrizmo grupėje varžęsis Mindaugas Giedris iškovojo 5ąją vietą. Moterų kūno fitneso absoliučioje kategorijoje Daiva Varnelienė buvo 4. Po jaunimo čempionato vyko vyrų ir moterų čempionatai, kuriuose taip pat sužibėjo marijampoliečiai. Antrą kartą Europos čempionate startavusi Daiva Varnelienė kūno fitneso kategorijoje pasipuošė bronzos medaliu. Vyrų figūra kategorijoje startavęs Renatas Suleimanovas, Regimantas Sinkevičius iškovojo 7ąsias vietas, o Liudas Vaisieta liko 8. Marijampoliečių sportininkus treniruoja Rinaldas Česnaitis. Štai tiek naujienų paruošėme šiandieną. Su jumis atsisveikinu linkėdamas gražaus vakaro. Sudie. Graži mokykla, savo istorija įdomi ir aš sakau, jog ji moderni, pavadinta garsaus lagūno vardu. Ateik ir tu, būsim kartu jau. Rimantaus Stankevičiaus, ateik ir tu, būsim kartu. Kasdien į mokyklą tekinį mes skaitom, rašom ir skaičiuojam, dainuojame, juokiamės ir sportuojam, mes pešamės, taikomės ir draugaujam, ir neteisybėj.
linksmi mes esame ir laimingi. Sveiki, draugiški ir kūrybingi. Šiandien auginam sparnus, sparnus, ateičiai kuriam planus, planus. Rytojai mintys plaukia, plaukia, atrasti pasaulį, šaukia, šaukia, suprasti apstaugus nesunku, nes gimė tuo pačiu laiku jau. Ateik ir tu, ateik ir tu, čia kursim, kursime kartu. Mezon internetas ir išmanioji televizija nuo 17,90 € per mėnesį. Daugiau kaip 30 kanalų. Išsaugok prasuk, atsuk, žiūrėk nuo pradžių. Sutartį sudaroma 2 metams. Sim 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Naujai atidarytoje klinikoje Prodenta adresu Vytauto gatvė 42 Marijampolėje dirba profesionali ir kvalifikuota gydytojų komanda. Dantų implantaciją atlieka medicinos mokslų daktaras Algirdas Puišys, gydytoja periodontologė Aušra Znamenskaitė, gydytojas burnos chirurgas Mindaugas Levickas. Klinikoje dirbama su pasaulyje žinoma šveicarų dantų implantų firma Straumann. Implantams viso gyvenimo garantija. Klinikos atidarimo proga specialios nuolaidos ir nemokama konsultacija. Registracija telefonu plus 370-670-93-903 plus 370-670-93-903. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis numatoma debesuota, gali palyti, pūs silpnas šiaurės vakarų krypties vėjas, naktį termometras rodys apie 2 laipsnius šilumos. Rytoj diena bus debesuota su pragiedruliais, pūs šiaurės vakarų krypties vėjas 3 m/s, dieną termometras rodys apie 8 laipsnius šilumos.